sunkius nelaisvės metus, kuriuos vyresnį kartą teko išgyventi. Padėkokime Dievui už visus tuos Lietuvai ir bažnyčiai ištikimus žmonės, kurie prisidėjo prie kronikos leidimų. 2022 metai Lietuvos Respublikos Seimo paskelbti Lietuvos Katalikų Bažnyčios kronikos metais, kuriuose gausu minėjimo renginių, publikuojami istoriniai straipsniai ir interviu su kronikos kūrėjais. Šiandien mūsų laidoje vienos iš pagrindinių Lietuvos Katalikų Bažnyčios kronikos bendradarbių, Eucharistinio Jėzaus seserų kongregacijos narės Bernadetos Mališkaitės išgyvenimai. Išgyvenimai, kurie žyra vienas po kito susiliedami į biografinę istoriją. Aš kaip baigiau vidurinėje mokyklą, man buvo aiškiai pasakyta, kad nebūsiu mokytoja. Nors aš buvau labai dėlis ir žinojau, kad aš jie būsiu. Tegul ir 3 metus, bet aš jie būsiu. Nes tuo metu reikėdavo atidirbti. Norėjau studijuoti istoriją, negalėjau. Nes tėtis pasakė, jeigu nori TSKP suvažiavimu studijuoti, tai stok. Tada stovėjau lietuvių kalbą. Aišku, man lietuvių kalba nemažiau patiko negu istorija. Šeimos istorijos mūsų. Nebuvo mano šeima asmeniškai, taip pat ir artimiausia šeima nukentėja, bet mamos esu buvo kalėjime. Aš žinojau visus pasakojimus, žinojau, ką reiškia Karagandos kalėjimai. Tėčio broliai buvo žuvę po karių laiku. Tėvai apie tuos laikus pasakodavo. Paskui pagaliau, kai studijavau, 3 kurse irgi buvau tada, man buvo aiškiai pasakyta, kad jeigu aš grįžus iki Bartus, toliau lankysiu bažnyčią, aš negausiu diplomų. Aš kaip dabar prisimenu tą savo kelionę į Pajevonį, sekmadienį aš važiavau į mišes į kaimą, ten mano mamos tėviškiai, seneliai gyvena, bet atsimenu tą šlikštų jausmą, kai važiavau pavakarę namo atgal iki Bartus, ruošiausi važiuoti į Vilnių, kad prasidėjo tos būsimos tarybinės mokytojos vaidmenystės kelias. Ir kad aš atsisakiau, ir aš pasakiau, kad tai buvo mano pirmas toks atsitraukimas, ir aš daugiau nesitrauksiu, gausiu diplomą ar ne. Mano pusėserė kvietė į saugumą, mes bendravardės, tai kad jinai, apklausai tiesiog, ką jį matų, ką jinai galvoja. Mano draugės tėvus, aš saugume radau medžiagą, kur stengiasi sukompromituoti ir po to buvo parašyta, kompromituojančios medžiagos nerasta. Abu tie žmonės dabar amžinatilsi jau mirė, bet aš tikrai esu jiems labai, labai dėkinga, kad buvo tokių tiesių žmonių. Mama labai palaikė, aišku, jinai sužinojo vėlai jau. Jau tikrai jau nedaug buvo likę iki atgimimo tų laikų, bet dar buvo 87, va, taip 6 metai. Ir aš pamenu, kaip jį man sakė, jeigu tave areštuos, tai tik tai nepergyvenk, kad mes dėl tavęs pergyvenam, kad žmonės ne tiek dalykų yra iškentėję dėl tiesos, kad čia yra neusikrauktos naštos, kad dar turėtum pergyventi dėl savų. Žiūrėk savęs ir visi tie dalykai kažkada tai baigėsi. Kibartiečiai žmonės niekada neklausinėdavo, jeigu, pavyzdžiui, atnešdavo iš šriftą paslėpt į mašinėlės. Jie žinojo, kad tai yra pavojinga, bet neklausė, nei atsisakydavo, tiesiog priimdavo. Ir buvo tokių labai labai patikimų žmonių, kurie neklausdami palaikė, kurie visada buvo šalia, kurie nekalbant. Nes iš tikrųjų tais laikais nežinoti ir neužkrauti žinių, tai buvo dovana, privilegija, kad su niekuo niekada apie nieką nekalbėti, nesiaiškinti. Ir kai kartais dabar paklausė, tai kam sakyt arba kaip ką kvietyt, tai niekam nesakym ir nieko nekvietėm, nes išskyrus tuos žmonės, kurie jau buvo.
Nes kuo mažiau žinosi, tuo mažiau net naktį, kai mes juokaudom, per sapnus išsikalbėsi. Nu, tiesiog tyla. O toks posakis, kad žemės tyla šulinio paslaptis, viskas. Mes pačios nežinojom iki kunigo sakyto arešto, ką kuri matėm, kad viena išvažiuoja kažkur, kita ar ten. Bet tikrai tik po arešto praėjus keliom savaitėm, kai jau truputį aprimo, nes po arešto niekada nereikėtų arba po kratos kažką daryti, veikti kažką, kad atkreiptum dėmesį. Mes išvažiavom link Vištyčio, atsisėdom tokioj plynam lauke, šalia kūgio šieno, kad matytumėm aplinką iš visų pusių, jeigu būtumėm sekamos. Ir taip atvirai pasikalbėjom, ką kuri darom, kas gali redaguoti, kas gali filmuoti, filmutę daryti, kas gali, žinau, kelis į Maskvą, pas rusų disidentus, kas gali perrašyti, kas žino, iš kur medžiagą paimti. O šiaip tokių dalykų niekada neklausdavai ir netgi dabar dar kai ko, nes atėjus nepriklausomybė, kai kito negyvenom, gyvenom darbais visai kitais. Tas lapas kaip ir užsivertė ir dabar 50-mečio proga jis vėl iškyla, nes labai daug interviu visokių arba žmonės nori žinot, tai pats turi pasitikslinti, susižinot, o kaip ten iš tikrųjų buvo. Ir jau kai praeina tiek metų, tai žinot, aš dabar labai gerai suprantu, kaip Evangelijos buvo parašytos. Kai kuriuos dalykus turbūt žiūrėjom iš skirtingų perspektyvų, iš skirtingų atsakomybių, iš skirtingo kampo ir išlieka tie, kurie emocijom sustiprinti. O tom emocijom tai nu, daug kas sustiprinta už tai, kad aš labai nustebau, kai po kokie gal 15, daugiau jau nepriklausomybės metų papuoliau į Kaliningrado sritį ir pamačiau milicijos pareigūną. Ir mane būtų, kaip būtų elektra nukrėtus, toks visai nesąmoningas, toks jausmas, pamačius tą uniformą. Tai aš suprantu, kad mūsų kūnas, nu, jis nepamiršta, bet baimė tuo metu tai viskas tai buvo gerai, nes baimė padeda būti atsargesniam, mažiau pasitikėti savim, daugiau pasitikėti Dievu. Ir tikrai, kas nors truputėlį prisidėjo prie kronikos, jie puikiai galėtų papasakoti 110 situacijų, kai protu nepaaiškinama. Ir tai, kad mes išgyvenom tą laiką kaip Dovydukai prieš Galijotą, tai tikrai faktas, kad Dievas tai darė savo stebuklus per. Aš matau, kad viešpats pareikalauja maksimum tiek, kiek tu gali, bet ne daugiau. O daug kas klausia, kodėl ar kilo pagunda mesti, ar kilo pagunda. Žinoma, kad buvo sunkių momentų, žinoma, kad norėjausi, kad greičiau kažkas keistųsi, bet niekas nežinojo, kaip tas gali keistis. Atsimenu, tarp katalikų buvo tokia malda, viešpatie ateik į mūsų tautą nežinomais keliais, nes ta uždanga atrodė, nu, pavyzdžiui, aš tikrai tikėjau, kad Lietuva bus laisva kažkada tai, bet aš niekada netikėjau, kad jinai bus laisva man gyvai esant. Tai niekada šitaip nebuvo. Mane tiesiog palaikė bažnyčios istorija, kuri buvo iš tėvų girdėta, ypatingai tie pirmųjų amžių istorija, nes kai buvome pakankamai jaunos, 25-27 metai, tai to idealizmo labai labai daug. Tai vat tie dalykai labai palaikė, kaip sakiau, žmonės, palaikė tremtiniai, kaliniai grįžę, pavyzdžiui, Petras Plumpa. Pamenu jo laiškas tarp Lietuvos jaunimo būdavo taip iš rankų rankas ir jisai, jo žmona klausė, nes kai jis išėjo, kai jis suėmė, jo žmona laukėsi ar trečio, ar ketvirto kūdikio ir jo klausė, kad kokį vardą duoti ir jisai savo laiške rašo, man visi vardai gražūs, tai kad nebūtų Judas, supras, kad nebūtų išdavikas.
Tai va, tokios istorijos, tokį pastokį laikymąsi, kuris arba tokio ukrainiečių papadiuko istorija, jis iš Lvivo 18 metais papuolė, ten mes jiems siūsdavom siuntinius, pavyzdžiui, grįžta koks Lapienis iš arba Nijolės Sadūnaitė, ypatingai kai grįžo iš tremties, į parvežė daugybę adresų, kur kibartiečiai žmonės, nepažinodami tų žmonių, siūsdavom siuntinius jiems. Maisto siuntinius, labiausiai prisimenu maistą. Ir su papadiuku aš susirašinėdavau, nes ukrainiečių saugumas buvo labai labai baisus. Mūsų 3 milijonai, jų 50, ir mesgi žinom Golodomorus visus, ar ne, iš istorijos. Ir kada jie pabaigdavo savo kalėjimo terminą, jų dažnai eidavo į tremtį, o kai baigdavosi tremtis, sufabrikuodavo naują bylą. Tai at, tai buvo ir papadiuku, jisai sėdėjo kartu su tiesiog kalėjimo patriarchų lietuvių, tokių polaičių iš Kretingos. Iš pagarbos polaičių, nes polaitis jį kaip jauną žmogų nu, globodavo, duodavo jam ten maisto, kiek galėdavo, iš kur galėdavo. Arba, pavyzdžiui, pienį išdygdavo kalėjimo teritorijoje, tai jis tenkdavosi duoti tam jaunam žmogui, nes jis buvo tiek stiprus, kad jis iš karcelio neišeidavo. Ir visi žinojo, kad jos sveikata palož. Bet jis iš pagarbos polaičių išmoko lietuvių kalbą. Aš jau nesu mačius akysi, bet jis man laiškus rašydavo lietuvių kalba su visom išskirtinėm aplinkybėm, išskirtiniais pažyminiais ir kabeliais sudėtum. Su visais dalyviais, su visom nosinėm. Tai vat tų žmonių toks ryštas. Ir pamenu, kai jį baigiantis tremčiai pasidarė kratą ir rado mūsų siuntinius adresais apgaliniais. Ir tada mane tada nuvesdino. Nuvežė su, nu, su Varnoko iš Kybartų Vilkaviškį. Nes aš atsisakiau važiuoti į tardymą. Nu, tiesiog čia toks eilinis tardymas, kuris turi apklausti, nes rado tavo adresą. Ten nieko kažko ypatingo nebuvo. Šiaip nemalonu tik tai. Nu, tai ta pagarba tiem žmonėm, tai nu, tu nesijauti niekada vienas. Tu jauteisi dalis. Pavyzdžiui, Lietuvoje ėjo tokia tarp Eucharistijos bilčiulių knygutė, kaip laikytis tardymo metu. Arba Kybartuose, dar kai nebuvo suimtas kunigas Sigitas Tamkevičius, visada švesdavom iš kalėjimo, iš tremčių grįžusių sutiktuves. Būdavo mišios, o po to nu, arbata, tokia agapė. Tai kam vietos būdavo, kam nebūdavo, bet vaikam, paaugliam visada būdavo. Mes nežinom suolus ir stoja visi kambario pakraščiais. Stebėjom ir klausydavom, ką žmonės kalba. Arba važiuodavom kitur. Arba į laidotuves važiuodavom, kaip bronių kuniga bronių Lurinavičių poratais pakišo. Mes tada visi vežėm laidot. Kai mirė jėzuitas tėvas Pranciškus Masilionis, mes važiuodavom ir matydavom tame visame. Kryžius jaunimą statydavo. Nes tam tikra patirtis irgi buvo. Aš pamenu, 80-ais metais gal, kaip dabar stovyklos, ar ne, kurios remia stovyklas dabar. Tuo metu mes nuvažiavom į Dzūkiją su Kybartu gal kokie 20 vaikų. Štai, kad padainavom lietuviškų dainų. Pasirstėm ežere vakare, naidom iš Levantų bažnyčią. Visus paskutinį dieną sukišo lazdijuose į tokį autobusą nuvežė. Mūsų lantę pasodinu parų gavom po 5 paras, bet 3 išlaikė, o vaikus tardė ir paleido, tiesiog vienus namoje grįžo, paauglius. Kad mūsų vaikai, kybartiečiai, atvažiavom sausio 27 švęsti į Marijampolės arkikatedrą Jurgio Matulaičio minėjimą. Prieš tai nuėjom į Alyvų vienas, šventos šeimos sesės ten gyveno, prasigėdot. Nes chorelis važiavom tokį maži, ten 12-13 metų. Juos visus į miliciją. Ir tik taip naktį po 12 pradėjau išleidinėti.
Bet tėvai buvo labai sąmoningi. Jie sakydavo, kol buvo kuningas Sigitas, tai viską darė už mus klebonas. O tada jie patys rašydavo pareiškimus, siūsdavo generaliniam sekretoriui į Maskvą, Lietuvos religinių reikalų tarybos įgaliotiniui, parašus rinko. Aš pamenu, kai vaikai buvo ten naktį laikomi, tai viena močiutė paskambino, nes anūkė pasiaugo, kad jūs pasimkit savo vaiką. Sakė, aš išleido vaiką su patikimai žmonėmis ir kaip jie ten atsidūrė, taip jinai ten turėtų ir pravažiuoti iš ten. Ir tada jau pradėjo atidavinėti miliciją vaikus, bent kuriam tėvui atvažiavusiam. Tai va, to žmonių toks užsidėgymas, palaikymas, jis irgi vakarai, matydami, kaip žmonės, nu, girdėdami žmonės iš Amerikos balso, iš Europos, iš Laisvos Europos, iš Vatikano radio žinias, nu, matydavom, kaip žmonės ir mes patys nudrasėjom visi. Nes kronika tai nėra tik tai, kronika tai yra tie žmonės, apie kuriuos rašė. Tai vat jų įvykiai ir kaip jie laikėsi ten kratos metu, tardymų metu, tas ketvirtokas vaikas, kurį prieš klasę išstato ar nėra iš jo šaipose, arba tas kalinys, kuriam bylą fabrikuoja. Tai visada yra gera žinot ir stipru žinot, kad tu nesi vienas, kad kiti lygiai taip pat išgyvena ir kad jie visi nu, iš vien palaiko vieni kitus. Tai va, tas kažkaip laikė visus. Ir dėl to, kad ir būdavo tokie sunkiausi momentai, bet nu, aš tai galvoju, kad tiesiog buvo kažkoks vidinis motoriukas, sąžinį, tai ištvermė, aš nežinau, kas tai yra. Ištvermė niekada nėra begalini, manau, kad tai neištvermė. Ji nereikalinga, bet gal labiau toks vertybiniai dalykai, kad, nu, o ką tu gali padaryti metus arba įsižadėjus, ar ne, arba ką tu gali, aišku, yra tos ribos, mes nu tik nepriejom prie tų ribų. Nes ką tu gali, o ką paskui daryti, kaip gyvens to grūzo, ar ne, paskui vėl prašytis. Ar kaip, nu, tu tiesiog negerbsi savęs, nes tu daugybė dalykų yra, kur žmonės neišsižada. Ir po kurio metais jie buvo, mes labiau buvom psichologiškai gazdinami, ar ne, arba pažiūrėjai, eini tartymą, ar ne, nu, tai eini tartymą, tai tave veda kalidoriais kaip labirintais. Pirmas aukštas prieini sieną, sieną atsidaro, tu toliau eini, ar ne. Paskui leidžiasi žemyn, stengiasi, kiek galima greitai eiti ir tu iš paskos ten, kad tu pasimestum, kad tu paskui atpažįsti tuos dalykus, kad tu būtum geras, nes sudai tokį vaizdą psichologiškai, kad tu iš čia niekada neišeisi. Tu jau čia papuolė ir viskas, jau dabar tik klausyk. Ir pamenu, kaip viena mūsų sesuo pasislėpė už stulpo ir nėjo. Ir tada buvo koks sumišimas saugumo rūmuose, tuose KGB rūmuose, kad kur dingo žmogus. Kad kaip nepaklusti tam tokiam, ką tau diktuoja. Arba, pavyzdžiui, tu ateini į tardymą ar tavo kėdė be atlušų, tokia kaip kaime būdo taburetės, ar ne, be jokio atlušo, be nieko. Ir jinai prikalta, tu jos nepasiteisysi kitoj vietoj, tu jos. Nu, tai vėl simbolizuoja, kad tai yra tavo laisvė. Tada ta už nugaros sėdi kitas žmogus. Mes žinojom, kad reikia jį būtinai. Tu nekalbėti negali, nes jeigu tu nekalbėsi, tave kviečia liudininkų byloj. Jeigu tu atsisakai dalyvauti toj byloj, tau gali būti 3 metų baudžiamoji byla irgi, kad tu atsisakai dalyvauti. Ir tai buvo padaryta vieną kartą. Nu, bent jau, kiek aš žinau. Matau, kad poetas Iešmantas už tai sėdėjo 3 metus kalėjimo, buvo gavęs. Tai tau banduoja, kodėl tu turi įsiprašyti tą žmogų sėdinti, todėl, kad jisai bus tavo liudininkas. Tai, ką tu nepasakysi, tardytojas ir jisai bus liudininkai, gali būti liudininkai, kad tu taip ir taip pasakėjai, nors tu nepasakėjai.
Tai tu sakai, kad aš dalyvauti byloje neatsisakau, bet nekalbėsiu, kol tas žmogus bus čia. Tau visokiausiais būdais stengiasi tave gąsdinti, kas tau už tai bus. Tu sakai, vėl kartoju tą patį, kad aš tikrai nekalbėsiu. Tada galiausia tas žmogus išeina. Nes aiškina, kad neturiu kitų patalpų, tada tu sakai, tokie dideli rūmai, tokie gražūs rūmai, kaip tai nėra patalpų, atvažiuokit pas mane į kibartus, mes turim daugiau kambarių, tikrai man niekas netrukdys. Jūs galėsit mane apklausti, kaip jūs norėsit. Tada pasibaigia tardymo metu, kiek galima mažiau kalbėti apie kitus. Arba iš viso nekalbėti. Tiesiog sakyti apie kitus, neturiu moralinės teisės kalbėti apie kitus, tai gal kalba jie patys apie save. Apie save nežinau, nesakysiu, neatsimenu. Galbūt. Tada ateina laikas parašų dėti. Tai parašų niekada nedėti. Nes o jeigu jau tikrai dėdi parašą, tai nedėdi dėl dviejų priežasčių. Pirmiausia, kad gali ką nors prirašyti. Jeigu jau dėdi, tai visiškai prie pat ir dar užbraukyk viską Z raidėm, kad nebūtų prirašyta, nes tikrai yra atvejų, kai buvo prirašyta. Ir kitas dalykas, kai tu kalbi ir jeigu tu daug kalbi, tai kitam gali ta medžiaga, kuri bus surašyta ten protokole, būt panaudota, kad nu, vat kitam žmogui skaitant žekis ir parašą dar padėjo, tai jis bendradarbiauja kitam tardomam žmogui. Tai geriausia iš viso nieko nerašyti. O jau jeigu pasirašyti, tai kitą kartą vis tiek yra šioks toks laimėjimas, kad tu pripažįsti, kad tokį tardymą yra teisėta, kad ta veikla yra teisėta. Tai tada atsisakai parašo. Parašai pareiškimą, kad aš atsisakau tuo parašo. Nu, ir vat tokie dalykai, va taip nuolat, aišku, pirmiausiai, kai vežioji tardymą, tai nei už šios vartus. Meldiesi, paskui grįžti, paskui nani tenai ir tada jau. Nes tie liudininkai, antrą kartą, pavyzdžiui, kai aš jau važiavau, kad kuningas kitas areštuotas, tai aš sužinojau tik grįžus iš parų. Nes dar neprasidėjus kunigo Svarinsko teismui, mes ėjom į teismų rūmų ir Gedimino prospekte, ten tai toks kampinis namas buvo parduotuvė batų. Tai nepriejus gal porą šimtų metrų iki teismo, ten pirmuosius mus suėmė, sukišo į tokį varanoką ir nuvežė į Kalvarijų gatvę milicijos poskyrį. Ir ten buvo du liudininkai ir paliudijo, kad aš necenzūriškai keikiausi, mušiau milicininkus, veržiausi į teismo salę. Tuos du žmonės, kaip saugumo agentus, aš po to mačiau, kai kitą kartą mane kvietė į tardymą saugumę, aš mačiau juos šmirinėjančius apie tuos pačius. Tai ta baimė, sakiau, nu, kai prasideda krata, tai nu, kaip 15 minučių tavo kūnas reaguoja, tas šaltis krečia, ar net jie. Bet po to tokia lietuviškas pasakymas, kad ir šuo karimas pripranta, jis yra ties, nu, žmogaus organizmas apsipranta su tuo. Ir svarbiausia, kad ta baimė neperėtų į paniką. O jeigu jinai tik šiaip baimė, tai jinai netgi padeda mobilizuotis, mažiau kalbėti, mažiau pasitikėti, kaip sakiau, savo jėgomis. Ir kratos, kada jos neturi. Kada jūs būna per dažnos, pavyzdžiui, tas laikotarpis, kai aš jums pasakoju apie 73 kronikos numeris 73, tai pirma mūsų krata buvo kovo 87 metais, o antra rugsėjo 8 tais pačiais metais, tai reiškia lygiai už pusę metų. Tai kai tau kas pusė metų kratos, kur tu dar nespėjai susitvarkyti savo knygų, ten iš dėžių išsikrauti ir panašiai. Nes kratos tikslas tai pirmiausia būt išgazdint. Nes jeigu, pavyzdžiui, čia įsiverštų kratą, tai būtų kokie 8 vyrai, nuo kurių tamsų, viena moteris, kuri darys tavo asmeninę kratą. Ir atskirs mus visus, nes nebūsim kartu. Ir iki pat kratos galo, iki pat vakaro mes nesusitiksim. Jeigu jau kada nors, kuris nors susitiksim su kitu, ar ten ves į tualetą, ar ten
į virtuvę gerti ar panašiai, tai čia bus tiesiog operatyvininkų arba kreitėjų klaida. Neapsižiūrėjimas, kad galėjom susitikti kartu. Tai kiek galima daugiau tos baimės įvaryti. Tai pamenu tuo momentu, pavyzdžiui, aš sakiau jums, kad nu, tikrai nesuprasdavom, kodėl vat, vienai par kitai pasielgėm, arba kad Dievo laiminant ranką. Aš pamenu, 2 dienas turiu rašyti kroniką. Tikrai turiu rašyti, nes maždaug 2 dienų reikia, jeigu tekstai viskas paruošta, viskas sutvarkyta, reikia tik perrašyti numerį patį padaryti. Ir sesuo Onutė jau parnešus man šriftą, kurį aš turiu pasikeisti, susidėti ir pradėti rašyti. Ir aš negaliu rašyti. Aš nežinau, kodėl negaliu, tiesiog negaliu. Ir aš sėdžiu pasiėmus rašymo mašinėlį ir 2 dienas jie girdi, kad aš tikrai, nes jeigu seka, jie girdi, pasaulau, kad sekė, kad aš rašau. Bet aš rašau tokius aforizmus arba tokius gražius posakius, gerai, kad pas jūs kratus, vienas komunistas sakė, neleidžia užmigti, arba tik supuvęs kelmas netinka degimui. Gerai, kad vanduo, kad jūroje audros vanduo švaresnis. Pamokslų ištraukas, tokius atgražius posakius, tokius stiprinančius rašau. Ir kaip dabar atsimenu, kai įsiveržia krata, ir mane tiesiog randa užrašomos mašinėlės sėdinčios ir griebia. Pasisveikina labai dieną Bernadeta ir čia griebėsi užrašomos mašinėlės, kad aš ten nieko nesuplėšyčiau, nei išimčiau. O aš tik tai kalbu garbį Dievui tėvui ir dėkoju Dievui ir dabar suprantu, kodėl aš nerašiau. Kodėl aš tiesiog negalėjau rašyti. Ne tai, kad aš ten būčiau apskaičiavus, žinojus, perspėta. Aš turbūt tada iš visų nebūčiau rašęs rašymą mašinėlę. Bet tiesiog ir ta baimė, nu, jį tada jau nebaimė, tu ten šventi. Ja, tik tai paskui galvoju, kad nerastų slėptuvės, kur nors, kokios nors slėptuvės nerastų. O šiaip jau tik šlovinį viešpatį, kad jis kažkaip globojo ir šį kartą, ir tą kartą. Sesuo Bernadeta Mališkaitė buvo tvirta savo sprendimuose, vykdomoje veikloje. Šiandien nemažiau žavi jos atviras žodis apie tai, kas sugulė į istorijos puslapius. Aš manau, kad tai buvo malonė, tai klausia, kaip ten. Tai galėjo būti kiti žmonės tuo momentu. Mes buvom tiesiog tuo metu reikiamoje vietoje su tam tikram žiniom ir tiesiog pasinaudojom su istorija mumis tuo metu, o mes sutikom dalyvauti tame. Bet tikrai tai buvo didžiulė malonė, didžiulė dovana, labai daug išminties, suvokimo, supratimo, patirties. Ir taip, net minties nėra, aš esu dėkinga, kad mane pakvietė, aš esu dėkinga tiem žmonėm, kuriuos pažinau. Aš nežinau, kokia aš būčiau be to gyvenimo tarpsnio. Turbūt visada, kada mes išgyvenam kažkokius sunkius laikus, sunkius momentus, mes jų nenorim pakartoti ir nenorim, kad kiti kartotų. Bet mes niekada nenorim jų atsižadėti, nes jie mūsų praeitis mus padaro tuo, ko mes esam dabar. Mes įgyjam tada tam tikrai ir imunitetą tam tikriem dalykam, ir identitetą, ar ne? Ir tada mes žinom, kas mes esam, tas savo šaknis žinom. Labiau kitus suprantam, labiau. Aš manau, kad įsisąmoninta patirtis, kokia jį bebūtų, yra atskaitos taškas ir jinai yra dovana, ar ne yra. Tai čia net kalbos nėra, kad galėčiau gailėtis arba apgailestaus tų dienų, arba tikrai ne. Sesuo Bernadeta yra pasakiusi, jog svarbiausia patirtis
suvokimas, kad ištikimybė Dievui, tėvynei, žmogui visada yra ir liks prasminga bei palaiminta.